Žinot, bičiuliai, šiandien kokia diena? Šiandien lygiai 3 mėnesius aš keliauju Dunojumi. Per 3 mėnesius su 100 kg baidare aš nuirklavau 2250 km. Ir ką išmokau, kad turbūt pozityvas laimi visada. Stengiuosi visada būti pozityviai ir viską žiūrėti optimistiškai. Amerikiečių rašytojas Peteris Drukeris taip pat buvo gerai pasakęs tokią frazę, kad žmonės, kurie imasi rizikos gyvenime, vidutiniškai per metus padaro 2 klaidas. Žmonės, kurie nesiema rizikos gyvenime, taip pat vidutiniškai padaro 2 klaidas per metus. Taip kad rizikuoti verta. Na ir tai turbūt yra mano rizika. Mano šitos visos kelionės, mano iššūkiai, mano svajonės. Ir ką jums palinkėčiau, tai imtis tos rizikos, imtis savo svajonių ir nepraleis šanso čia ir dabar daryti, nes kaip ir Švarcnegeris sakė, jeigu ne tu, tai kas? Jeigu ne dabar, tai kada? Reikia dabar daryti, dabar pildyti savo svajonės, dabar kilti, o nesileisti, nebijoti imtos rizikos, nes, nu, gyvenimas greitai keičiasi. Manau, korona tas yra labai geras pavyzdys. Kas galėjo praeitais metais pagalvot, kad šiemet mes negalėsim nueiti į barą, negalėsim nueiti į kažkokią viešą vietą, susitikti su būriu draugu. Ir tai buvo realu. Ir iš to galim pasakyti, kad tikrai viskas gyvenime žiauri greitai keičiasi, todėl nepraleiskit savo progų ir siekit tiesiog savo svajonių. Nes svajoti neužtenka. Svajoti kiekvienas mes galim ir kiekvienas mes svajojam, bet va pasiekti svajonę, stengtis ją išpildyti, va tai yra sunkiausias darbas. Ir aš dabar visą laiką lyginu šitos kelionės datas su praėjusios kelionės datom. Tai pavyzdžiui, aš dabar keliauju 3 mėnesius ir pagalvoju, kas buvo Skandinavijos kelionė po 3 mėnesių. Ir aš tada atsiminiau, rugsėjo pirmoji. Rugsėjo pirmoje aš įkopiau į Galchopigeną, aukščiausią viršukalnę. Ir kai pagalvoju dabar, koksai drastiškas skirtumas yra, man dabar daug kas pavydi saulės, šilto oro, pas mane 27, o Galchopigene buvo vos plus keli laipsniai. Tai toje kelionėje aš visiškai neturėjau iš dalies vasaros, gal tik tais 2 savaitės. O paskui pas mane vidutinė temperatūra buvo 10-15 laipsnių, visoje Norvegijoje dažniausiai, kartais ir iki 20. O čia žemiau 25 nenukrenta, tai atsigrėbiau su kaupu už vasarą, kurios neturėjau praeitais metais. Irgi atsimenu, birželio paskutinę dieną aš turėjau laisvadienį šitoj kelionį, ilsėjausi, kepiau saulėje, atsakinėjau į jūsų klausimus, o praeitų metų kelionėje paskutinę birželio dieną aš turėjau 0 laipsnių, myniau su pirštinėm kažkur šiaurėje Suomijos, ir tas toksai drastiškas skirtumas, man tokia būna nostalgija, tokia prisiminimai iš tos senos kelionės, tai dabar visą laiką stengiuosi atsimintas kažkokias įsimintinas datas arba įvykius. Ir daug kas iš jūsų klausia, kasgi yra smagiau, visgi ar baidarė, ar dviratis. Turbūt sakyčiau dviratis, dviračiu tu gali keliauti greičiau, vaizdai greičiau keičiasi, su daugiau žmonių susitinki. Ir ta pati kelionė gaunasi visų spektrų tokia spalvingesnė. Visgi iš kitos pusės baidarė yra ramesnis keliavimo būdas, gal labiau tiem žmonėms, kurie labiau norėtų su savimi pabūti, ramybėje pabūti, tai va baidarė tas toksai visiško relakso kelionė. Su dviračiu truputį triukšmingesnė kelionė, netruputį, nes tu vis tiek važiuoji keliais, transportas ir panašiai, užimas, retai kada būni tokioje tylumoje. O va baidarė tai yra dažnas dalykas, tai tokie skirtingi niuansai, žinoma, iš fizinės pusės keliavimas baidare, sakyčiau, yra 2-3 kartus lengvesnis. Jeigu mes lygintume 100 km baidare ir 100 km dviračiu, aš vis tiek sakyčiau, dviračiu yra 3 kart sunkiau.
mes kalbam apie pakrautą dviratį ir apie pakrautą baidarę. Bet vis tiek šitos abi transporto priemonės man yra labai labai artimos širdžiai. Todėl iš tiesų ir šitos kelionės ir baidarė ir dviračių, nu, jų negalima lyginti. Čia skirtingas tipažas. Taip pat kaip ir klausė, tai kuri kelionė buvo geriausia, kuri tokia best. Ir tu negali pasakyti, nes kiekviena kelionė turi skirtingas tokias emocijas, atmosferas. Afrikoje smagu, Balį smagu, Šiaurėje, Skandinavijos smagu, Dunojui smagu. Visur smagu, visur skirtingi potyriai, todėl kelionės nėra lyginamos. Tiesiog plėti savo pasaulėžiūras, turbūt pasakyčiau taip. Praplaukiau po baržą. Geras. Tai kuom įdomu šitas miestas? Svishtov. Svishtov tai vadinasi šitas miestelis. Ir jisai yra pats piečiausias miestas mano kelionėje. Nu, arba galima net sakyti pats piečiausias miestas ant Dunojaus kranto. Svishtov. Toksai labiau pramoninis, visą pakrantį iš dalies vien kranai, vien baržos, bet toliau matosi yra ir daugiabučių gyvenamųjų namų. Šiaip iš tiesų įdomu stebėti, kaip čia nuės tos baržos pakraunamos arba iškraunamos. Tokia, matai visą infrastruktūrą ir kaip viskas juda. Nu, aš va praplaukiau pro šitus du dvynius. Na ir kadangi šiandien yra 3 mėnesiai keliavimo, rugsėjo 23, tai šiandien naktį skaičiuosiu vėl, kiek jūs prisidėjote prie SOS vaikų kaimo, kiek prisidėjote prie mano kelionės, tai didelis ačiū jums. Tai šiandien naktį viską susiskaičiuosiu, rytoj padarysiu pavedimą SOS vaikų kaimui ir tuo pačiu rytoj surašysiu jūsų vardus ant baidarės, bus papildymas. Ačiū, kad prisidedat ir paskutinis turbūt pavedimas vaikams bus, kai pasieksiu Tulčą atplaukęs prieš srovę. Bus oficialiai kelionė užbaigta ir klavimas bus oficialiai užbaigtas, bet dar kol grįšiu į Kauną truputį užtruks. Bet kai ir klavimas užsibaigs, kai baigsiu savo plaukimą, tada ir padarysiu paskutinį pavedimą. Tai kas čia maždaug, manau, bus už 3 savaičių. O kol kas dar tarp baržų ir tarp kranų plaukiasi. Palieku kajaką dviejų žvejų maloniai. Ten vienas. Ir čia vienas. Nu, neturiu iš kito šansų, noriu nueiti į miestą, nes ten mačiau, yra A1 parduotuvė. Žodžiu, kur galiu paspildyti savo SIM kortelį. Pabandysiu mamai paskambinti.
Nes aš turiu 30 gigų, bet noriu minučių biškį. Tai pabandysiu gal įmanoma. O iki parduotuvės 25 minutės. Nepraeisiu, aš čia viskas aptverta, čia sudegė, nes ten jau uosto visa teritorija, viskas aptverta. Kaip tada man patekti į miestą, nes miestas ant kalno. Tenais. Blembački. Gerai. Kitas būdas bandyti per ten apeiti. Gal rasiu keliuką. Tai nuo šito miesto iš dalies mano visą kelionę pradės eiti šiaurin, na ir toliau link rytų. Tai dabar visą laiką taip kampu kilsiu. Po to bus dar statesnis kilimas link šiaurės. Ir maždaug taip susilyginsiu, jeigu taip žiūrint altitudę, maždaug su Belgradu, jo, su Serbija. Tai va, į tokį aukštį vėl pakilsiu, kas bus už savaitės dviejų. Na, tai tikėtina, kad truputį ir temperatūra pakris, bet kažkokių drastiškų ten stiprių šuolių temperatūros nesitikiu. Mano mėgmaišis iki minus 5, minus 10 drąsiai gali atlaikyti, tai jokių problemų. Nu štai, kažkur išlindau. Gerai, atradau kelią. Galime eiti į miesto centrą. Nu jo, čia egzotika. Tokių pasižiūri namų, kur gyvenė net nematęs. Kaip iš Counter Strike'o kokios vilos. Nu. Valia, štai ko man reikėjo. To ir bijojau. Pasipildžiau už 10 lievų, kas maždaug yra 5 eurai, bet neleidžiu paskambinti lietuvišką numerį. Nesvarbu, ar 86 ar plus 370, bet pliusas tas, kad už tas 5 eurus gavau dar papildomai 5 gigus. Nu va, bent tiek. Nes aš kaip pasipildžiau, tik tai turėjau gigabaitų, bet neturėjau minučių, galvau pasipildysiu bent 5 eurais, bent minučių kažkiek turėsiu, bet kažkaip neleidžiu. Nu nieko. Grįžtu prie baidarės. Šiaip tai smagu tam mieste šinais patirnėt, pasivaikščiot, paslampinėti, bet kai žinai, kad baidarė taip labai palikta ir neturi kitos galimybės labai jos kažkur palikti, tai gaila. Gal daugiau prasėčiau čia mieste, bet geriau saugiai grįžti į baidarę. Šiaip tai tikrai verta ir apsimoka ir smagu su mašina būtų pakeliauti va Bulgarijoje, Rumunijoje, patirnėtos miestelius, nu. Čia tokia, nu, egzotika. Yra ir naujų pastatų, yra visiškai suvarpytų, su apgriuvusiu. Tai tokie labai dideli kontrastai. Ir šiaip šilta, tokia atmosfera faina. Tai gal kada va ateityje su automobiliu, kai gali tuos daiktus visus palikti ramiai kažkur ir paskui pats va slampinėt po tos miestelius. Viskas, miestas paliktas ir šitas paskutinis vingis taip pat. Štoks vingis eina. Ir čionais yra piečiausias taškas. Ir dabar vingis eina šiaurin. Viskas. Baigėsi čia tie pietus, baigėsi judėjimas pietin, dabar judėjimas šiaurin ir toliau link rytų, link Juodosios jūros. Eina sau, debesis. Jūs įsivaizduojat? Nu, šiandien Nelis tikrai
Bet taip keistai, eina savo. Neatsimu, kada debesų mačiau. Aš tau sakau, noriu sumušti rekordą. Kaip ilgiausia atkarpa, ilgiausia distancija, ilgiausias momentas be lietaus. Nes dabar paskutinį kartą lyjo rugsėjo 1-ąją, o šiandien 23-oji. Tai dar reikia gerą savaitę pratemti be lietaus ir tada bus mano rekordas. Ar tai pavyks? Klausimas, nes jau kaip ir žiūrėjau, gali būti kažkuriom dienom truputį lietučio, o gal net ir audra. Taip kad taip, jeigu pratemsiu iki spalio 1-os, tai bus mano rekordas. Nes kol kas mėnesis rekordas, kai Afrikoje keliavau, tai 30 dienų nelyjo. O dabar kol kas 23. Bet va, tik pradėjau keliauti šiauriau iš karto. Debesėliai. Kągi jūs čia man atnešit? Jo, 3 mėnesiai baidarėje. Eina savo, kaip pagalvoju, tai iš tiesų tikrai nemažas laiko tarpas. Aš dar atsiminu savo promočiutės istorijas, kaip jinai man dar būdavo 10 metų, ten 9 ar 12 dar mažiukas būdavau ir jinai pasakodavo, kaip jinai kažkada jaunystėje 7 dienas keliavo baidarėje su draugais ir aš tada taip galvojau, eina savo, 7 dienos baidarėje. Ir man taip ta patiko tokia idėja, po to man suėjau 13, 14, 15 metų, tada jau kai prasidėjo jau tie interneto laikai, pradėjau domėtis apskritai daugiau baidarėmis ir ieškau tų tokių turų. Ir aš toksai visą laiką su liūdesiu rasdavau tos visuose websaituose baidarių nuomuose, kad ilgiausi turai tai būtų 2-3 dienos jau tenai suplanuotai, kad tuo metu išplauki, ten stovyklavietė, ten jau gali apsistot nakvynį, ten pietus ir toksai 3 dienų turas. Ir aš taip galvojau, eina savo, tik tais 3 dienos, kažkur rasdavai 4-5 dienas, tada galvodai, o jau jėga, jau čia yra kažkas kosmoso. Ir tada atsimindavau visą prosenelės tą istoriją, kaip jinai ten keliavo 6 ar 7 dienas su draugais, bet ir aš taip galvojau, eina savo, jau dabar jau nebeišeis tiek susiplanuoti. Bet tuo metu aš kažkaip negalvojau, kad tu gali va taip va gaut baidarį, įsinomuot baidarį ir leistis ten, kur tu nori. Kažkaip tas baidarės aš įsivaizduodavau, nu gerai, tu va įsinomuvai dieną praplauki ir viskas, nu ten 2 dienas, 3 dienas. Ir dabar kaip pagalvoji, 3 mėnesiai baidarį ir dar tik tais bėgėsi, žinoma, eina jau į galą tą kelionę, bet valandų skaičiai baidarėje, dienų skaičiai kelionėje yra tikrai nesuvokiami lyginant su mano prosenelės laikais. Tai kažkaip labai smagu, kad va taip pavyksta viską įsigyvendinti ir eiti už ribų to mąstymo, nes va, kai buvo 10 metų, 15 metų, aš galvodavau, kad tai ir yra limitas, jau viskas, 3 dienos, kiek parašyta internete, tiek ir te gali keliauti su tą baidarę. Bet, nu, gyvenimas yra kur kas platesnis ir mūsų galimybės yra tikrai kur kas platesnės, tai tikrai palinkėsiu jums irgi mąstyti plačiau, žiūrėti už horizonto ir siekti savo svajonių.